Sveikas atvykęs į šią meditaciją, kuri skirta padėti tau sušvelninti tavo kritikuojantį vidinį balsą. Jeigu užaugai toksiškoje aplinkoje ar susidūrei su dažnu kritikavimu, svarbu suprasti, jog tas nuolat kritikuojantis vidinis balsas, kurį girdi, ne visai yra tavo. Tai yra skaudžių žodžių ir patirčių atspindys, kuriuos su laiku tiesiog įsileidai į savo pasąmonę ir ėmėjai jais tikėti. Yra prasmės dėl to, ką nors kaltinti ar palaikyti pyktį, nes tai tiesiog neleidžia tau judėti į priekį. Šita meditacija yra sukurta taip, kad galėtume jos klausytis, kol atlieki įprastus, nesudėtingus dienos darbus arba ramiai ilsiesi. Tau nebūtina kartoti žodžių, tiesiog leisk jiems tekėti per tave ir tikėti, jog tavo protas sugeria šios pokyčius. Po kurio laiko afirmacijos vėl ims kartotis, tad tiesiog atsipalaiduok ir įsileisk jos į savo protą. Na, o dabar pradėkime. Giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. Dar kartą giliai įkvėpk ir iškvėpdamas paleisk visą susikaupusią įtampą, atpalaiduok pečius, žandikaulį, kaktą. Dabar girdėsi afirmacijas. Šiandien renkuosi būti atlaidesnis sau. Dabar aš paleidžiu viską, kas mane slegia. Šiandien esu saugus ir galiu pradėti tikėti savimi. Aš turiu galią pasirinkti, kuo noriu tikėti apie save. Aš esu verta švelnumo ir gerumo, net jei to nepatyriau anksčiau. Paleidžiu praeities skausmą, užleisdamas vietą gijimui. Aš vis dar mokausi, todėl nieko tokio klysti. Kiekviena klaida yra galimybė kažko išmokti ir tobulėti. Net jei kartais viskas vyksta ne taip, kaip noriu, galiu susitvarkyti su iššūkiais ir rasti sprendimus. Mano balsas ir nuomonė yra vertingi ir esu vertas būti išgirstas. Aš esu vertas meilės ir tinkami žmonės priims mane tokį, koks esu. Aš nusipelniau būti apsuptas žmonių, kurie mane palaiko ir kelia aukštyn. Priimu visus savo jausmus ir skiriu laiko juos suprasti bei išjausti. Turiu žinių ir įgūdžių, kurie yra naudingi bei vertingi. Šiandien renkuosi būti atlaidesnis sau.
Dabar aš paleidžiu viską, kas mane slegia. Šiandien esu saugus ir galiu pradėti tikėti savimi. Aš turiu galią pasirinkti, kuo noriu tikėti apie save. Aš esu verta švelnumo ir gerumo, net jei to nepatyriau anksčiau. Paleidžiu praeities skausmą, užleisdamas vietą gijimui. Aš vis dar mokausi, todėl nieko tokio klysti. Kiekviena klaida yra galimybė kažko išmokti ir tobulėti. Net jei kartais viskas vyksta ne taip, kaip noriu, galiu susitvarkyti su iššūkiais ir rasti sprendimus. Mano balsas ir nuomonė yra vertingi ir esu vertas būti išgirstas. Aš esu vertas meilės ir tinkami žmonės priims mane tokį, koks esu. Aš nusipelniau būti apsuptas žmonių, kurie mane palaiko ir kelia aukštyn. Priimu visus savo jausmus ir skiriu laiko juos suprasti bei išjausti. Turiu žinių ir įgūdžių, kurie yra naudingi bei vertingi. Šiandien renkuosi būti atlaidesnis sau. Dabar aš paleidžiu viską, kas mane slegia. Šiandien esu saugus ir galiu pradėti tikėti savimi. Aš turiu galią pasirinkti, kuo noriu tikėti apie save. Aš esu verta švelnumo ir gerumo, net jei to nepatyriau anksčiau. Paleidžiu praeities skausmą, užleisdamas vietą gijimui. Aš vis dar mokausi, todėl nieko tokio klysti. Kiekviena klaida yra galimybė kažko išmokti ir tobulėti. Net jei kartais viskas vyksta ne taip, kaip noriu, galiu susitvarkyti su iššūkiais ir rasti sprendimus. Mano balsas ir nuomonė yra vertingi ir esu vertas būti išgirstas.
Aš esu vertas meilės ir tinkami žmonės priims mane tokį, koks esu. Aš nusipelniau būti apsuptas žmonių, kurie mane palaiko ir kelia aukštyn. Priimu visus savo jausmus ir skiriu laiko juos suprasti bei išjausti. Turiu žinių ir įgūdžių, kurie yra naudingi bei vertingi. Šiandien renkuosi būti atlaidesnis sau. Dabar aš paleidžiu viską, kas mane slegia. Šiandien esu saugus ir galiu pradėti tikėti savimi. Aš turiu galią pasirinkti, kuo noriu tikėti apie save. Aš esu verta švelnumo ir gerumo, net jei to nepatyriau anksčiau. Paleidžiu praeities skausmą, užleisdamas vietą gijimui. Aš vis dar mokausi, todėl nieko tokio klysti. Kiekviena klaida yra galimybė kažko išmokti ir tobulėti. Net jei kartais viskas vyksta ne taip, kaip noriu, galiu susitvarkyti su iššūkiais ir rasti sprendimus. Mano balsas ir nuomonė yra vertingi ir esu vertas būti išgirstas. Aš esu vertas meilės ir tinkami žmonės priims mane tokį, koks esu. Aš nusipelniau būti apsuptas žmonių, kurie mane palaiko ir kelia aukštyn. Priimu visus savo jausmus ir skiriu laiko juos suprasti bei išjausti. Turiu žinių ir įgūdžių, kurie yra naudingi bei vertingi.